Vasė gimė 1945 metais Odesoje, ypatingai garsių recidivistų šeimoje. Jo tėvas Petė Prikolnikovas, tarp vagių tiesiog prikolas, buvo Odesos miesto kišenvagis, profesionalas ir atsuktuvo virtuozas. Jis buvo tikras universalas. Kišenvagio virtuozų sugebėjimai, tokie kaip vagystės iš gulinčių, miegančių prisigėrusių, jam buvo vieni juokai. Jis buvo tikras klasikas. Atimti pinigus ar ledų porciją iš vaiko jam buvo tas pats, kaip išdurti akį antilopiai. Jo motina, Zofija Prikolnikova, buvo samagono karalienė. Jau nuo pačios kūdikystės Vasė užmezgė glaudų ryšį su ginklais, bet labiau pasižymėjo ramaus ir mandagaus berniuko charakterio bruožai. Mokyklos metais lankė jaunųjų ūkininkų būrelį, metė, taip pat lankė chorą, bet už norą dainuoti pirmuoju balsu išmetė. Kitų laisvų laikų jis laiką leisdavo su savo meile Ksiuša. Kadangi necivilizuotame kaimelyje degtukai buvo naujiena, tai Vasė jie padarė gilų įspūdį. Sudegus paskutiniai mokyklai Odesoje, Vasė šoko į kareiviškus batus ir buvo paskirtas tarnauti mašinisto padėjėjo atominėje povandeninėje valtyje. Na, o įprotis gerti visą, kas dega, vos nepražudė visos įgulos. Todėl aukščiausiasis karo teismas nuteisė Vasę kalėti 11 metų Ukrainos kalėjime, kuriame jis susirado daugybę draugų. Dėl amnestijos paleistas iš kalėjimo, Vasė už paskutinius pinigus įsėdo ne į tą traukinį ir atvažiavo į Lietuvą, kurioje susitiko dabartinį savo draugą baroną von Paršelį, pas kurį paskutiniu metu jis ir svečiuojasi. Viešėdamas pas baroną von Paršelį, Vasė vis nenustygo vietoje ir stengėsi visais įmanomais būdais užsidirbti pinigų bilietui atgal į Magadaną. Bet dėl savo išsiblaškiusio būdo visus savo pinigus prageria. Na, o šiuo metu Vasė sėkmingai šventosios paplūdimiuose pardavinėja anticelulitinius lytinę potenciją keliančius čeburėkus ir dėl nelegalios prekybos yra gerai žinomas šventosios mentų.